Pradėkime tada, kas vyksta iki santokos dar, kai pradeda draugauti jauni žmonės. Man teko dirbti su, su mokiniais, vyresniais, vienuoliktokai, dvyliktokai, jie jau bendrauja, draugauja berniukais ir mergaitėmis. Dažniausiai jie kopinėja medų, tiesiog prisikliavę vienas prie kito, kol pradeda pykinti. Ir vienas iš svarbiausių dalykų, ką jauni žmonės turėtų žinoti, kad Jie turi stiprėti, šitą su berniukai vyriškėti ne poroje, o už poros ribų. Nu, jie turi kars nuo karto atsitraukti, jie turi užsimti vyrišką veiklą, jie turi eiti sportuoti taip pat, ne tik tai su mergai tė bendrauti, vaikščiai į kiną, žiūrėti filmų serialus, ne, valgyti pizas nuo ryto iki vakaro gulinėjant. Jie turi atsiplėšti, atsitraukti ir... Jiem priklauso šito tipo laisvė. Mergaitės turi žinoti, kad vaikinai turi išėjti su vyriška kompanija pabūti. Jie turi išėjti pasportuoti. Jie turi pabūti vieni galų galiai, išėjti, pabėgti į dykumą, pabūti visiškai vienatviai. Ar tai nebus susiję, čia gal Ramūnė galės pakomentuoti, su mergaičių savivertės, poyčių savivertė. Kuria prasme? Kad atsitraukiantis vaikinas. Atsitraukiantis vaikinas realiai jau rodo, jog mergina praranda jį. Jeigu vaikinas visada būna su ją, tai patvirtina jai, patvirtina jai, jog jinai gali būti mylima. O mergaitės iš tiesų gali duoti vaikinam laisvės daugiau, kai jų savivertė stipriai yra. Savivertė susijusi su tuo, kad aš žinau ir be vaikino, kokia esu vertamėlis. Iš tiesų šeimose yra ta didžiulė bėda kad e, berniukai yra e, tiesiog jais didžiuojamasi už tai, kad jie yra berniukai, lytis, o mergaitės už tai, kad padėjo mumyti į dulges, nušluostyti grindelės iš ploviai, kokia tu gera. O tai turi būti, būti atbrašau, viskas atvirkščiai. Taip, turi būti viskas atvirkščiai. Mergaitė išluostė dulges, neišluostė dulges, jinai paprastai mama nori sekioti, bet jinai yra gera, nes jinai mergaitė, nes jinai yra moteris mažytė. O berniukas, jam nutemti tuos inkariukus, didžiuotis savimi tada, kai jis kažką padaro. Ir kai mes turime moteris, kurios yra tikrai nustekintos dėl tos nemelės savo, jos tokias niekas manęs nemyli, man liūdna, pripildykite man nieko nors, tai nereikia ten teoriškai nieko aiškinti. Yra ir jaunų mergaičių, kurios puikiausiai jaučiasi ir jos, jos, atro, jos matosi, jos labai išsiskiria iš viso būrio kitų mergaičių. Yra tokios, kurios tokios, na, deficitė nuolatiniam gyvena, o kitos gyvena mylėdamos save, nes jie jau kažkas mylėjo jų visą vaikystę. Bet mes, na, negalim dabar dėl tėvų nieko kompensuoti, ar ne? Vis dėlto moteris su metais, ir aš galvoju, šeimose yra jaunos merginos, turi būti mokomos ir, aišku, pirmą gal moteris turi susivokti, kas vyksta. Jeigu mes pastatytumėm čia dabar kokių dešimt stiklinių tuščių, ar ne, tai vyras yra devintoj maždaug vietoj. Stiklinė, iš kurios aš galiu atsigerti. Yra prieš tai dar aštuonius. Draugės, mano masažai, mano grožio procedūros, mano laisvalaikis su pačia savimi, mano kažka... bendravimas su giminė, mano bendravimas su kažkokiais kitais žmonėmis, mano hobby, mano interesai, sportas ir tik tada vyras. Ir kai aš sugebu save pripildyti kaip moteris aštuonis kartus iki vyro, jisai visada bus grubesnis, mažiau matys, mai... visada Na, tokia struktūra, sakykime, ar ne vy, vyriška yra, tai man tada nieko. Žodžiu, nesistengti pasitikrinti savo savivertės per vyro stiklinę, būdais, ar ne? Nes tu gali nusitrankyti savo sparnus visai nejuokais.